Mėly socialiniai darbuotojai, šiandien Lietuvos socialinių darbuotojų diena, jūsų profesinė šventė. Labai džiaugiuosi galėdama pasveikinti jūs šią progą ir palinkėti kuo daugiau sėkmingų istorijų jūsų kelyje. Socialinis darbuotojas turi būti labai stiprus, kad pats nepalūžtų nuo sprendžiamų problemų naštos, kad liktų geranoriškas ir kantrus. Daugelis klaidingai mano, jog socialinis darbuotojas turi gyventi už žmogų jo gyvenimą. Bet tokiu atveju neteisingai suvokiama socialinio darbo paskirtis. Socialinio darbuotojo tikslas – įgalinti žmogų, padėti jam išmokti pačiam gyventi savo gyvenimą, tvarkyti su sunkumais, suteikti informaciją ir nukreipti teisingą linkmę. Tą darydamas, socialinis darbuotojas tarnauja visos visuomenės socialiniai geroviai. Mūsų visuomenė tik pastarąjį dešimtmetį suprato socialinio darbo svarbą. Nuo 1996 metų socialinių paslaugų srities darbuotojų skaičius išaugo daugiau kaip 6 kartus. Jų yra beveik 11 tūkstančių, iš kurių apie 4 tūkstančius socialiniai darbuotojai. Socialinių paslaugų centruose, socialinės globos įstaigose, dienos centruose, švietimo ir sveikatos priežiūros įstaigose socialiniai darbuotojai dirba su labai skirtingomis klientų grupėmis. Kiekvienu probleminiu atveju jiems prireikia ir žmogiškosios išminties, ir profesinių žinių. Nebejojame, ateityje socialinio darbo poreikis augs, kad krizinės situacijos atveju kiekviena šeima galėtų tikėtis greitos, kompetentingos ir nuoširdžios pagalbos. Vizituose įvairiose Lietuvos savivaldybėse susitinku su socialiniais darbuotojais ir matau, kokie atsidavę žmonės darbuojasi šioje srityje. Džiaugiuosi, kad šiemet galėjome skirti 6,5 milijono eurų papildomai socialinių paslaugų srities darbuotojų atlyginimams kelti. Nuo kovo mėnesio iš valstybės dotacijų lėšų pradėtos finansuoti socialinių darbuotojų, dirbančių su socialinės rizikos šeimomis, supervizijos ir profesinės kompetencijos tobulinimas. Taip pat pasirašytas ilgai lauktas 4 ministerijų bendro darbo su šeimomis tvarkos aprašas, kuriuo norime paskatinti savivaldybės imtis iniciatyvų suburti įvairias institucijas bendram darbui ir stiprinant pagalbą socialiniam darbuotojui. Siekiame, kad nuo 2017 metų vienai socialinio darbuotojo, dirbančio su socialinės rizikos šeimomis, pareigybei tektų nedaugiau kaip 10 šeimų. Be to, įgyvendinant institucinės globos pertvarką, visose savivaldybėse planuojame stiprinti pagalbo šeimoms, vaikams ir neįgaliesiems tinklą. Savivaldybėse kurti geresnę komunikacinę sistemą tarp šeimos, bendruomenės ir savivaldybės. Darbų dar labai daug ir juos įveikti visuomenės labui turime kartu, susitelkę. Ačiū Jums, brangūs socialiniai darbuotojai, už pasišventimą šiai nelengvai profesijai. Ir tą ačiū linkiu girdėti daug, daug kartų iš žmonių, dėkingų už Jūsų pagalbą ir postumį teisingą linkmę.